Sveiki, su jumis Frastimas. Sveiki. Ir mūsų antras epizodas of Fail Parkour number 2. Jo, ir taigi va, mes su Godau darom šitą video ir mes pasiėmėm mūsų daiktus iš Često. Grįžom pasiimti va to va pikto pro langelį, dabar galim pamatyti Često, kur buvo paslėptas, irgi užtrukom ir apsitvarkėm biškį čia va, padarėm skilių ir šiaip visokių. Va, varatinklį įdėjo. Stiliu. Gerai. Mes nemegojam, žinau. I thought well... va? Oh. Atsargi, bėg, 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 bėg! Va. Thought well underground look to the skies. Hope not your beverages, lest you meet your dismutualization. Thought well underground, look at the skies, hope not your path less in the skies. Holy. Guess who's on fire, yeah. Wow. Jo, taip manau neprabėgsim. By Herobrine. Okay. No. I believe I can fly. Ir čia nėra. Oh my god. What piece of shit. Reikia bėgt. Opa, lam, pata obulys nukrito. Obulys. Čia matai kažkokie neveikia. Šitie. Ah, prabėgau. Nu, ugnies, išgyvensi. Gyvenza, visas šachre, viskas šakė. Auč. Čia peaceful modą, dėl to foodas lygtais nesibaigė. Jo. Taip ir sakė, mum padarytam peaceful modą. Jo. Čia viskas sakė. Jų problema. Journal entry 838. As I make my way back to these many rooms, I wonder if he can make it alone. I worry for the future of mankind. If he is to save us, I worry for him. If he is to escape, I must hope he is learned. Oh, mes nepasimokysim. Trolius. Viskas, torčio pavok. Gerai, čia kažkaip... pilna mygtuko, trys. Gerai. Du, pirmas. Paskui visus mygtukus ten. O dar paspaudinėk. Ai, čia matai, reikia pastatyti savo šitą. Tipo kopičios. Palauk, tai matai klejus, tai uždaryk. Ten va. Kaip mes jį paimsim? Reikia šokt. Jo, bandyk šokt. Va šitą reikia nuleisti, bet reikia jas dabar visus pakelt. Lauk, jau pasiseks. Ir šoks. O, gavau paikeksą. Ne, pala, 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 iškai dabar. Pala, pala, ne, reikia palaut. Dabar neužšoktum, būtų man to kitą. Čia, dabar sugalvau, biškai. Ai, kai aš būsiu ten. Pala, dabar biškai, aš čia sutarkysiu viską, čia. Gerai, pakeliam šitą. Va, pakeliam. Bandyk šokt ant to. Ar šok ant kitą? Pa. Čia kažkaip tai... Aš negaliu daužyt! Ne, tu uždarėj! Ai! Ir man nulitik. Čia reikia atrodo reset yra. Palauk, nespausk, nespausk nieko. Ai, čia yra pikeksas, matai. Mums duoja pikeksą. Karočiai, tu užstatai, kad aš negaliu nieko laužyti, dėl to. Nu, gal girdi? A. Aš negaliu laužyti. Nu, tai ką, nieko jau nepadarysim. Tai tada eik čia, tu sulaužiu šitą. Ai. Čia dar, tipo, duoda šitą pikeksą ir, tipo, gali sulaužyti. Nu. Aš to mečiau. Aš irgi turėjau.
Ta-da-da-da. Yeah. Obolės? Gavom svirtį. Ką? Jau galvo obolė. Gerai, atstatom šį čia. Kažkaip dar trūksta buvo. Gal ar taip šoksim. Gal ar ne. Ne, čia šitas trauksis. Čia reikia sumažinti biškį šitą vieną. Ups. Kojų gal, garsas. Oh, shit. Ir vėl, negaliu šokti. Pamirštu paspaut space. Blava. Žiūrėjau, kaip tu šokai ir išsigandau. Au. Mano pasirojo mirėjai. Nup. O jezau, ten reikia apmažinti biškį, jis per aukštas. Jo, jo, čia neįmanoma. Pabandyk vieną reikia nukirst, tą aukščiausią. Aš tai negaliu kirst, sakau. Ke, dabar bandom. Španė. Skvydami dabar. Net nepašaukau, galima skatyti. Bambo. Gal ir yra šansų, Bambo, bet... Tai sunkiai. Vos, vos. Šokai? Ne. Reikia ant galiu kažkaip iššokti, aš per... Anksti. Dar gal vieną apmažyt? Jo, mano pavyk. Gerai, turim tai. Ne, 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 gal nemažyk, reikėjo nemažyt. Reikėjo, nes... Ai, tu padinys. Jo, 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 aukščiau reikia, nes ant kitų tada neužšoksim. O čia toks atstumas mažesnis, bandyk šokti. Nes mes čia turim dviesią užšokti, žinai. Nu. Tai ir man reikia užšokti. Ai! Įmanoma užšokti ten jau? Alls. Jo, įmanoma. Čia viskas nuoja. Eik tu savo. Pagina biškutis. Au. Per daug atgal nuėjau. Taip. Ups. Net nepabėgau. Reikia pabandyti iš karto šito. Ne, ne, ne. Au. Blema vos. Jo, mes šokį net nemokom. Get out of the way! Ne, pasisekė. Aš ant pirmo negaliu šokti. Supranti, iš vis jau lauk. Ant tiek jau jaunimas šitas užaugo. Ja, tingi. Aš per anksti šoku, reikia... Jau, ir jau gal penktą kartą nešokau. Viskas, jei šį kartą neužšokom... O, čia stabdau video. Viskas, stabdau video. Jo. Tau pasisikė? Op. Op, ai ir... Eik, tu savo, double jumpas. Stabdau video. Nu va, baigėm mūsų jumpinimą šitą. Buvo gan sunku, bet mes padarėm, nes mes žinom, kad mes the best ir mes viską iš pirmą kartą padarom. Jo, čia viskas dėl šito switch'o. Jo, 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 jis pats zatona buvo, jis čia... Sunaikinti. Jo, jo, reikia jį... Au. Va. Ne, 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 čia kažkaip netai. Ruošiai, žinai ką, paimi game mode'ą, rašai TNT. Ir su naikinį duris. Tu biškį atsitrauk dabar. Biškį, nu taip. Vieną žingsnį. Būsų mažytis bum.
Оу! О, тут. Ну, во. О, бля, бег, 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 бег. Atsitrauk biškį. Va, mirkas, leveri, mirk. Reikia ir išmesti visą šiukšlės visas, va. Vis tiek blokų pleisi negalima. Jo. Gerai, gavome modę. Viskas. Taip, gražiai, taip. Op. Ai, negaliu statyti. Gerai, padariau spavną čia. Journey entry 837. Darkwood has long kept the safety of humanity to himself. He enslaves... Aš sudeginau du obolius. Rimtai, kam? Jo. Eek, tu savo, kam? Aš išpėtinėjau šitą šūdą visogį. Ir taip netyčia, žinau. Tai kiek dar liko obolių? Dabar 6. Nu, karočiui, mes žinom, kad mes radom 8. Nu, dzinim čia. Va, pa, opa. Eek, tu savo, eek, tu savo. Oh. Crap. Slap of... Potion of poison? Ką mums? Poison. Čia man atrodo muštis reikės pro zombius gal ko. Gerai. People and keep them locked away. He has kept many secrets from the rest of the world. He possessed the... key to saving humanity, but he keeps it locked away. It must be retrieved as I make my way back through these many rooms. Change difficulty to easy, medium or hard. Step first. Jo, čia modus reikės mūsų, bet aš kaip difficulty pakeist? Difficulty? Mhm. Nežinau. Nežinau. Tik tais per šitą galim. Per... Kai serve. Oh! Oh! Aš jau magau. Sveiks. Gal apsipras biškis. Ei tu, what the fuck, babakiu, what the... Op. Dingo. Pradingo. Komandė, eikit jūs. Nežinau. O, išėjo. Neskikinau. Ai. Gerai. Užbaigėm šitą epizodą, nes turėsi change difficulty ir mano šou buvoja labai. Tai baigės mūsų antras epizodas, laukite kitų. Su jumis buvo Frostimas. Ir... Viso gero visiems. Iki.